1941 birželio 22. Antrojo pasaulinio karo veiksmai prasidėję Lietuvos teritorijoje pratrūksta siautulingom žudynėm. Visi žudė visus – nacistai, stalinistai, lietuviai buvusius sovietų aktyvistus. Šis metas ženklintas ir klaikia Lietuvos žydų tragedija. Pirmieji Žemaitijos žydai sušaudyti trečiąją karo dieną Gargžduose. 201 vyras, juos žudė nacistai. Tačiau netrukus ginklą prieš kitą taučius savo kaimynus atsuka lietuviai. Vienas iš bandymų paaiškinti šią beprotybę esą sovietams tarnavo daug žydų. Ir jie galbūt prisidėjo prie lietuvių žudynių, traukiantis raudonarmiečiais. Bet apie viską iš pradžių. TSRS aukščiausiosios tarybos prezidiumo įsakų pirmąją karo dieną pafrontės vietovėse, tai ir Lietuvoje, paskelbiama karo padėtis. Visos politinių kalinių bylos perdodamos kariniams tribunolams. Šie per daug nesismulkino. Pagrindinis nuosprendis – sušaudimas. NKVD ir NKGB sušaudimą kaip tik laikė kalinių evakuavimo būdų. Šiandien sunku paaiškinti, kodėl sušaudimo pakeitė 20 amžiaus viduryje Europoje neregėta egzekucija Rainiuose, kur nukankinti 73 žemaičiai. 40 metais, Liepos 12, į trečių kalėjimą atvažiavo pirmieji politiniai kaliniai. Politiniai. O 41 birželio 8 buvo atvažiavęs paskutinis politinis kalinys. Politinis. 23, kaip minėjau, Lietuvoje vyksta sukilimas birželio prieš sovietų valdžią. Ir kadangi jau rusai matė, kad Kaune sukilimas kitur, tai jie tą kalėjimą atstato kulkosvaidžiais į tankais ir atskiria jį nuo likusių miesto. Nes žinojo, kad bus mėginta vaduoti kalinius. 24 birželio pradėjo tuos kalinius iš kamerų vesti į tardymo kambarį. Kamerai buvo po 13 žmonių. Daug. Toks vat, damažėsis kambarys. Ir ką darydavo? Reiškia, įveda kalinį, suviša rankas už nugaros ir liepia sakyti jam raidę A. O taip sakau, A, ir aš įsižiuoju. O virš jo galvos būdavo pakabinamas toks medžiagos juosta, iškart įkiša jam į burną, čia va, ir tempia apatinį žandikaulį ir pririša prie kaklo. Jis negali nieko šaukti. Tai buvo padėta kankinti, reiškia, žmonės. Tik 10 kalinių Rainiuose buvo sušaudyti, likę žiauriausiai nukankinti. 46 kankinių taip ir nepavyko atpažinti, nors jų kūnai buvo atkasti po 3 dienų. Dar 3 Telšių kalėjimo kaliniai bandė bėgti, buvo nužudyti ir pakasti ties Džiuginėnais. Egzekucijai Rainiuose vadovavo Kretingos apskrities viršininko pavaduotojas Jermolajevas, NKGB Telšių apskrities viršininkas Raslanas, Telšių vykdomojo komiteto pirmininkas Ročius, 8-osios armijos politinio skyriaus darbuotojas Kompanecas. Kas dabar nustatys, kuris iš jų žydas ir kodėl už jų nusikaltimą staiga kalti tapo visi žydai? 1942-43 metais pasirodo 4 tomų veikalas Lietuvių archyvas Bolševizmo metai. Ten yra apibendrinta medžiaga apie 1941 žudynės, kur visa atsakomybė perkeliama žydams. Istorikas Arvydas Anšauskas pabrėžė, kad antisemitizmas buvo būtinas karo metų publikacijų elementas. Iš viso raudonieji stalinistai pirmosiomis karo dienomis Lietuvoje įvykdė 40 masinių žudynių, kur nukankino ar sušaudė apie 1000 Lietuvos piliečių. Prieškaryje 20 kalėjimų ir Pravieniškių lageryje kalinta apie 6000 žmonių. Vieną okupaciją keičiant kitą išsilaisvino 2351 asmuo, likusieji išvežti į Sovietų Sąjungos gilumą, kur žuvo ar buvo nužudyti. Bet grįžkime į Žemaitiją. Buvusi mokytoja, kraštotyrininkė Julija Kiškienė užrašinėjo liudininkų pasakojimus apie tą metą, kai Plungėje buvo žudomi visi miestelio žydai. Pačiai Julijai tuomet buvo 5. Buvo Liepos vidurys. Patys karščiai, pati vasara. Žydai visi buvo saugomi žydų šitoje šuliai Plungės centre ir varė ūkininkus tuos žydus saugoti
davė jiems šautuvus. Ūkininkai, dauguma, sakė, kratėsi to darbo, gyvi likė, nenorėjo. Vieni šaukė, dėjavo, kad va, maži vaikai reikia, pats darbymetis, liepus mėnuodė, pats darbymetis reikia šienaut, reikia pjaut, reikia kult, reikia, nu, žodžiu, darbuotis, viską laukosi, kas vaikus išmaitins, kas kariuomeniai galų galia prievolis iš ko mokėsi. Kratėsi, o bet buvo tokių žmonių, kurie, nu, vaikų neturėjo. Nu, žodžiu, nesugebėjo išsisukti, o kits galbūt ir norėjo ir sutiko eiti. Julija pasakojo, kad žydus išrikiavo į koloną ir varė kaušę nulink. Pakeliui jiems dar buvo leista atsipūsti Macių sodybui. Žydai šventai tikėjo, kad juos veda dirbti. Yra tenai dešiniai kelio pusėje tokia Rudelių kalva. Nuo seno Kaušinų kaimas buvo Rudelių kalva ir tos kalvos atšlaitai buvo parinkta vieta šitiems žydų kapams. Vieta, nu, apaugusi medžiais, miškas. Ir pradėjo ten sustabdytą koloną, liepė, davė žydam kastuvus, liepė kasti duobis. Kaimo žmonėms buvo įsakyta dieną nevaikščioti nei laukų, nei pievų takais, kad nebūtų palaikyti pabėgusiais žydais. Žodžiu, kaimiečiai sėdėjo troboj, ten stovėjo kažkokie, tai turbūt tie baltaraiščiai, ten vokiečių kažkas ten buvo, gal buvo koks vokietis, bet aš nežinau. Žodžiu, ir kaimiečiai sėdėjo namuose užsidarė, o tie žydai kasė duobis, žmonės verkė, raudojo ten tie žydai, jau jie suprato, kas jų laukia. Iš Plungės buvo atvežtas kunigas Lygnugaris Petras. Jam liepė klebonas važiuot. Aišku, jis ne savo norų važiavo. Kokiu tikslu? Nu, reiškia, galbūt ką pakrikštyti reikės iš tų žydų atsėt. Gal kokį tai tokį nusiraminimo, kokį tai žodį tarsti, ne, ar dar kažką tai žodžiu, paguos jos prieš mirtį. Žodžiu, ir Lygnugaris sakės, kad, sako, aš negaliu jūsų išgelbėti nuo jums skirtos valdžios, kokie jums skiria valdžia lemtį, bet jeigu norite, reiškia, priimti krikšto tikėjimą, aš galiu suteikti kitą, pakrikštyti jūs. Na, ta bidvieni, paskui man ta tokia senutė moteriškė, sako, iš kitoj pusėj kelio buvusios sodybos šulinio atnešė mergaitės žydaitis vandens, akibirą, kiek adu, nežinau, atnešė šulinio vandens, kunigas pašventino tą vandenį ir klausė, kas nori pasikrikštyti. Seniai žydai, sakė, jauni, jie tenai, ne, iš tolo kratėsi. O žydaitės jaunos vylėsi, kad galbūt pakrikštytas jas nežaudys. Ir jos sutiko krikštytis, tai kunigas pašventinės vandenį, krikštyje jas, tenai jau tu su atsėtų šventų vandeniu, bet šaudė visus. Kodėl? Už ką? Galime tik spėlioti, kas tada užtemdė žmonių protus. Aš manau, neišsilavinęs čia buvo, nes vis tai trūkoms išsilavinim daug, buvau beraščių, buvau tokių daug tos. Manau, ir religijais prisidėjo, nes ta sandūra religijų tarp žydų ir krikščionybės vis tiek kan vis laik buvo, dėl kalbos buvo, nes, nu, nes vis tiek žydą, kaip sako, nei tų pinigų valdi, nu, kažkiek, nei, dėl torto deklaravo, nu, to, dėl torto, nu, pavyzdžiui, kaip čia iš šitų, kur šaudė žydus, sak, dėl ko klausia, nu, dėl ko tu šaudą tu žydus. Ons pradėjo teisinti to, kad ons augina žosį, laiks nuneždau žosį ir anau žydus apgaudau. Nu, čia jau motyvus šaudė žydus. Žydai nesipriešino, didžioji dauguma nuolankiai pasitiko savo klaikę lemtį. Šiandien klausėme, kodėl? Buvo tikrai atveju pasipriešinimo pavienio. Yra ir Alytui, jeigu neklystų, reiškia, žinomas epizodas kaip jauni, reiškia, pasmerktieji, keletas jų, reiškia, sumušė savo konvojuotojus, bandė pabėgti, tiesa, nepavyko, jie buvo sugaudyti, sušaudyti. Bet, reiškia, religiniai motyvai taip, čia lėmė tikrai nemažai, bet aš manyčiau, žymiai daugiau lėmė socialinės aplinkos, tas vadinamas socialinis faktorius. Gerai, reiškia, sakykime, tokią situaciją. Jeigu pavyktų
sakykime, taip, kažkokį tai maištą sukelti, ten tokį vietinės reikšmės pabėgti. O kur toliau? Aplinka tikrai nedraugiška. Dar vieną dalyką reikia atsiminti tokį, kad šitas masinių žudynių, reiškia, pati pradžia buvo tokia sukrečianti, kad žmonės, tame tarpe, žinoma, ir aukos, be abejonės, jos, nu, ištiktos kolapso. Reiškia, jos tokiam, netgi liudininkai kartais at, dokumentus arba, reiškia, tam memoristinį istoriografiją skaitant, pažymi ką, kad jos buvo, nu, tarsi apduję. Dar ir šiandien netyla kalbos, kad įsakymą sušaudyti Plungės žydus davęs toks kapitonas Noreika. Jį savo knygoje mini Plungės istoriją prašęs Aleksandras Pakalniškis. Šią pavardę minėjo ir daugelis kitų dabar jau anapilin išėjusių plungiškių. Ar šį siaubingą įsakymą davęs kapitonas Noreika ne tas pats kapitonas Jonas Noreika, vėliau tapęs generolų vėtra ir apdovanotas Vyčio kryžiaus ordinu? Mokytojas Bronislovas Pocius šį užklausimą pateikė genocido centrui. Ir pasakė, ne, tuo metu kapitonas Noreika, tai šitaip pasakė, buvo Šiauliuose. Bet pažiūrėt, negai bus sutapimas, ir čia kapitonas Noreika, ten kapitonas Noreika. Matau, kad ir tas pats Noreika vėliau tapęs tuo generolu. Kraštotyrininkė Julija Kiškienė minėjo kai kurių žydšaudžių pavardės. Dauguma jų sulaukė atpildo, tačiau sovietai kažkodėl neskubėjo bausti karo nusikaltėlių. Nors 1944 vasarą sudaro ypatingąją komisiją. Nacistų ir jų parankinių piktadarybėm bei nusikaltimam nustatyti ir ištirti. Pasak istoriko Hektoro Vitkaus, surinktoji informacija stebinančiai smulki. Tačiau teisingos bausmės žydšaudžiai neretai nesulaukdavo. Dažnai mirties bausmė po apeliacijos ar ir be jos buvo sumažinama iki 10 metų lagerio. Likę gyvieji žudynių liudininkai buvo apstulbinti tokio teisingumo. Tačiau net ne tai svarbiausia. Šiandien sunku suvokti, kaip iš viso galima gyventi su tokia nežmoniška nuodėmių kupra, kurios neįmanoma pateisinti jokių užtemusių protų.